Legendinis Kauno Žalgirio legionierius Tanoka Beardas savo galingų žaidimų džiugino ir stebino krepšinio sirgalius visoje Europoje. Įsimintiniausią savo pasirodymą EuroLygoje amerikietis surengė 2004 metų sausio mėnesį rungtynėse Bolonijoje. Tąsyk mače prieš šeimininkus kiper komandą Beardas pelnė 35 taškus, atkovojo net 19 kamuolių bei surinko visų laikų rekordinį EuroLygos naudingumo balų kreitį rungtynėse 63. Žalgiris TV siūlo prisiminti rungtynėse dominavusio Beardo žaidimo momentus.